Šiandieną žaidimų naujienose. Jau greitai pasirodys antrasis Mortal Kombat Legacy sezonas. Eidos Montreal ruošiasi svarbiam žaidimo anonsui. Gears of War Judgment jau piratų rankose. BioShock Infinite pagaliau užbaigtas. Bungie pristatė Destiny žaidimą. Už uždarų durų buvo pristatytas Battlefield 4. Ir turbūt svarbiausia šių metų naujiena tai, kad Sony pristatė PlayStation 4 konsolę. Taigi, pradedam. Kaip žinia, filmai kurti pagal žaidimus dažniausiai būna nieko verti ir susilaukia daug kritikos, o filmukai, kuriuos išleidžia mažos kompanijos, yra vertinami ypatingai teigiamai. Ypač prie tokio judėjimo prisideda mašinima. Žaidėjų bendruomenės sukurti trumpi serialai Halo ir Battlestar žaidėjų buvo sutikti labai gerai. Vienas iš jų projektų yra susijęs ir su Mortal Kombat žaidimų serija. Mūsų džiaugsmai pasirodys ir antrasis šio mini serialo sezonas. Su šio pranešimu kartu pasirodė ir pristatomasis filmukas, kurio pilną versiją rasite mūsų YouTube kanalo video aprašyme. Apie žaidimo FIFA 4 kūrimą ganda jau sklando seniai. Eidos Montreal ruošia svarbų anonsą. Ši naujiena dar nereiškia, kad tai ir bus ketvirtoji vagies dalis, bet būtent šio žaidimo visi ir tikisi iš Eidos Montreal. Daugiau apie FIFA 4 žaidimą galite išgirsti mūsų antrame reportaže apie žaidimus, kuriuos norime išvysti 2013 metais. Kad žaidimas atsiranda torrentų saituose dar prieš jam pasirodant parduotuvėse, tai jau nieko nestebina. Bet štai kai piratai aplenkė leidėjus visų mėnesių, tai jau kažkas ypatingo. Šį kartą taip nutiko su naujausiu Epic Games žaidimu Gears of War Judgment. Žaidimas turėjo pasirodyti kovo 22 dieną, o štai kad ir lietuvių mėgiamoje Linkomanijoje jis puikavosi jau nuo vasario 19 dienos. Microsoft nieko nelaukdama pranešė, kad jei pastebės žaidžiant šį žaidimą anksčiau išleidimo datos, jūs apdovanos konsoliai galiojančių banų. Pagaliau tai įvyko. Kompanija Irrational Games pranešė, kad BioShock Infinite žaidimo kūrimo darbai baigti ir jis atiduotas platintojams į rankas. Tiek laiko atidėliotas ir kurtas žaidimas mūsų žaidimo platformas pasieks šių metų kovo 26 dieną. Kartu su šia naujiena, kūrėjai mus pamalonino dar vienu žaidimo eigos filmuku. Kaip ir minėjome praeitoje naujienų dalyje, šį sekmadienį kompanija Bungie pristatė Destiny projektą. Kartu su pristatymu pasirodė ir dokumentinis žaidimo filmukas apie jo kūrimą. Pranešta, kad Destiny tikrai nepasirodys šiais metais ir bus skirtas senos ir naujos kartos konsolėms. Apie asmeninius kompiuterius oficialios informacijos nėra, bet internete pasirodė gandai, kad šis projektas visgi bus skirtas ir PC, Wii U bei PlayStation Vita platformoms. Pats žaidimo veiksmas vyks Žemėje ir už jos ribų. Jums teks valdyti paskutinio mūsų planetoje likusio saugaus miesto sergėtojus. Žaidime susigrumsite su paslaptingais, priešiškai nusiteikusiais ateiviais iš pirmojo asmens perspektyvos, bei naudositės transporto priemonėmis. Nors oficialiai Battlefield 4 žaidimas dar net neegzistuoja, bet tai jai nesustabdė nuo uždaros žaidimo peržiūros. Savo mintimis pasidalino GameStop generalinis direktorius Paulas Reinsas. Pasak jo, tai ką jis pamatė per pristatymą buvo tiesiog wow, jam trūko žodžių. Na dabar lieka mums, paprastiems mirtingiesiems, sulaukti oficialaus žaidimo pristatymo. Kol kas žinoma tiek, kad tie, kurie įsigijo Medal of Honor naujausią dalį, gaus beta versijos testavimo galimybę. Šios savaitės ir turbūt šių metų svarbiausias įvykis žinoma yra naujos kartos konsolės PlayStation 4 pristatymas. Šiąnakt 1 valandą nakties Lietuvos laiku Niujorko mieste Sony surengė didelį renginį, per kurį pristatė naująją konsolę. Per 2 valandas buvo papasakota apie tai, kokie žaidimai mūsų laukia ir kokias savybes turės naujoji žaidimų konsolė. Gaila, bet pati konsolė nebuvo pademonstruota. Išvydome tik naująjį PlayStation 4 valdymo pultą, kurio didžiausios inovacijos yra lietimo jautrus ekranas viduryje, šie mygtukas ir paties įrenginio padėties erdvėje nustatymo galimybė. Ypatingai buvo pabrėžtas šie mygtukas. Jo pagalba žaidėjas galės realiu laiku internete transliuoti savo žaidimą, mums geriau žinoma vardu streaming. Taip pat bus galimybė šiuos įrašus platinti socialiniuose tinkluose, tokiuose kaip Facebook. Labai didelis dėmesys buvo skirtas Gaikai sistemai. Ši naujovė suteiks galimybę žaisti PlayStation 4 žaidimus per nešiojamąją PlayStation Vita konsolę. Tai buvo pademonstruota pačiame pristatyme ir atrodė išties neblogai. Beje, Gaikai padės mums naujoje konsolėje žaisti senesnius žaidimus skirtus senos kartos konsolėms. Dabar pakalbėkime apie geležį. Mūsų laukia 8 GB sparčios atminties, 32 bitų architektūros procesorius bei itin galinga grafikos plokštė. Konkretesnės specifikacijos nebuvo atskleistos. Ko verta nauja konsolė bei įspūdingų žaidimų. Renginyje pasirodė ne vienas garsus žaidimų industrijos žmogus. Išvydome kelis naujus projektus: Killzone Shadowfall, Drive Club, Infamous Second Son.
Ne, pasirodė net Blizzard atstovas, kuris patvirtino, kad Diablo 3 pasirodys ir PlayStation 3, ir PlayStation 4 konsolėse. Taip pat kelios studijos pristatė naujus savo grafikos variklius, kurie turėtų išnaudoti naujos konsolės galią. Didelę nuostabą sukėlė Bungie vadovai, kurie pabrėžė bendradarbiavimą su Sony korporacija. PlayStation 4 konsolės savininkai sulauks ne tik naujojo jų projekto Destiny, bet ir papildomo turinio skirto būtent šiai naujos kartos konsolei. Priminame, kad Bungie kūrė Halo, kuris buvo skirtas išskirtinai Xbox konsolėms. Taigi viso renginio rezumė būtų toks. Gavome mažiau nei tikėjomės. Vis dar neaiškios tikslios konsolės specifikacijos, išvaizda bei kaina. Išleidimo data taip pat nėra tiksli. Tai 2013 žiemos šventinis laikotarpis. Na, pasak pačių Sony, maži pakeitimai ir sudaro visumą. Bet ar tų pakeitimų pakaks nurungti varžovus? O dar svarbiau, suvilioti mus pirkti naują konsolę. Tai parodys laikas. O kokios jūsų nuomonės šia tema? Pasisakykite komentaruose. Šiandieną jau viskas, ką norėjome jums papasakoti. Ačiū, kad prenumeruojate mūsų YouTube kanalą ir svečiuojatės pas mus Facebook'e. Turiningo jums paskutiniojo žiemos savaitgalio.